Pažvelkime į obuolio sėklą. Ji labai mažytė, karti, todėl nevalgoma. Jei netyčia ši sėkla patenka jums į burną, jūs ją išspjaunate. Jei perskeltume obuolio sėklą, nepamatytume nieko įdomaus. Tačiau nesunku įsivaizduoti, kad joje telpa visas medis. Dar daugiau, joje telpa tūkstančiai obuolių, kurie per artimiausius 50 metų išaugs iš šios mažos sėklytės. Sodininko užduotis nėra parodyti ar pasakyti sėklai, kaip tapti medžiu. Sodininko užduotis yra užtikrinti geras sąlygas sėklai, derlingą žemę, pakankamą drėgmės ir šviesos, tvirtą atramą, galbūt ir apsaugą, kad toji sėkla išaugtų į didelį medį. Kuo užsiima sodininkas? Jis myli sėklą, jie rūpinasi, skiria visą savo energiją, kad jai būtų gerai. Tai labai paprasta, bet graži švietimo metafora. Mokytojo rolė yra suteikti pasitikėjimą, drąsą, įkvėpimą savo mokiniams, kad jie galėtų atrasti savo tikrąjį potencialą ir auginti save.